Ryti pergalės 5-0 būna ne kiekvieną dieną. Tai čia tokia banga silpna ar Žalgiris toks stiprus? Pralaimėjimai 0-5 irgi ne kiekvieną dieną, ne? Tai bandėme reabilituotis po tokios skaudaus pralaimėjimo, šiaip ne taip. Pavyko šiandien, atrodo, antrą kėlinį tikrai prastai sužaidėm, nu bet varžybas įsprendėm pirmam kėlinį. Pasakyti, sunku dažniausiai buvo nusiteikti, matyt prieš Dainavą, kaip žaidėm po Lenkų. Šiandien kažkiek geriau, manau, tiek. Tai vat, pasitiksim Austrus gan gerą nuotaiką, kaip pasakyti, nu ką, jau. Vis geriau, kai kas 3 dienas dabar žaidi, tai greičiau galbūt tai pralaimėjimą, kaip pasakyti, užsimiršta greičiau, nu. Bandysime ten kažką dar bandyti, kaip sako, pakovoti dėl garbės. O pergalė prieš tokią komandą kaip Banga, tai gali suteikti kažkokį psichologinį pranašumą prieš Europą? Kiekviena pergalė yra pergalė, tai kaip pasakyti, tai žaidėm prieš Bangą dar lygtais pirmam rate, ar kada atsimenu, nes tikrai iš tikrųjų labai buvo sunkios varžybos, jeigu ką. Tai va šiandien galbūt viskas taip susiklostė, kad greitai sumušom įvarčius pirmam kėlinį, tai išsprendėm viską daug greičiau, bet manau, kad, nu, pergalė 5-0 vis tiek, kad ir prieš bet kokią komandą žaidžiant, vis tiek, manau, tai yra teigiamas žingsnis į priekį ir tada. Matęs, kad žaidimas yra labai grubus, buvo ne vienas toks apsistumdymas ir raudona kortelė, tai... Nu, kodėl? Buvo tokių dalykų, aišku, ir mes tokie galbūt nervuoti labai po tų varžybų ir jie bandė įrodyti, kad galim kažką ar dar kažką, bet šiaip tai, nu, ką žinau, nu, normaliai.